so much shit is all cops. Taip jau 7 valandą ir dar 8 valandas laukia važiuojamo naktinio. Mūsų trečias miestas Maroke, Errachidia vadinasi. Vaizdas pro viešbučio langą ryte. Pavasaris, kovo pirmos rytas. 7:30. Pirmoji matysi Kaunai dumsa. Nu, neplanai, o kalniukas. Nu, pro kitą langą vaizdas. Ne, ne, dabar iš tojas, po štojų jūs atsitikė. Na, rytas. Errachidia. Ta? Būdų miestelis. Ar Errachidia-is stotis? Čia ramas. Parodik brazdelį savo ramą, kaip jūs tarkėjo. Va, parodik daigį. O, vadai, va, liuks, liuks, net pažins tavęs. Ne, tai eisim, eisim. Nu, tas, o klaidų nėra palaikyti. Mm.
gyvenimėlį matom tikrą. Be turistų, be nieko, nepagražinta. Ne taip patrodo tuštų skrandžių tą aikštį, jo. Ne tokios spalvos, žinai, palauka nusisti. Reikia grįžti į pagrindinę gatvę, turbūt ten maistis. Idijos pagrindinė miesto aikštė. O ten, žiūrėk, parkelis gražus viskas. Sėdėme, ilsimės, arbatos gerame. Rytos tik 9 valandos. Namoji? Labas rytas, Lietuva. Linkėjimai iš Maroko. Taip gatvelis. Puikiai matas. Tak, tam filmuosiu aplink. Čia vis dar Errachidia.
Tava, įėjom. Gyvenimo čia beveik nevyksta. You are just a milk. You are Hello. Hello. Super vieja. Gerai, nefilmuojame. Tai atėjom į uazę. Šiokia tokia. Aš manau, kad čia už miškelio bus. Štai muzidinas kviečia maldai. Alyvogių medis. Rudos spalvos, ja. Tamsos, kuriuose esi. Alyvogis. Alyvmedžiai, turbūt taip pat reikia. Alyvmedžiai, va, visur alyvmedžiai. Bet alyvogis, nu čia yra karčias ir neskas, kažkodėl tai. O apelsinai buvo tokie rūkštus, kaip citrina. Ja, apelsinai irgi baisus. Vandens surinkimo ir drėkinimo kanalai. Alyvmedžių plantacijai. Pupelis saugo, kas tik nori, kviečiai. Va, naikinu filmą. Vyras, kai gerai, kad žiūrėkite. Va, alyvmedžių plantacija. Alyvmedžiai. Thank you.
beliktų. Jo. Taigi, brasta bus, taigi. Žiūrėsim, kad ta brasta išės, žiūrėk, kitas rajonas. Čia dar gyvena žmonės, jeigu gaidys ką kurekuoja. Šulnys. Ja. Badam su Ramu įveikti kalnus šitas. Taip, mes vis dar keliavom ir keliavom. Jau pliki. Žiauriai karšta aplink va. Nieko nėra, nieko nėra. Nykus, nykus vaizdai. Nu, kiek jau darai? Kokį porą dar arba? Nepatikėsit, koks skanus vanduo šiltas. Jo, skanus. Kai jau aplink nėra kur nusipirkt, kokių kilometrų gal 10 spindulių, tai tikrai skanus. Nu, perėm dar dykumos ir priėm oazę. Jei mėjom ir priėm upelį. Žinai. Ažiūrėjau. Dabar reikės įperti. Davai, rabai. Ai, gaiva, neįgriuo. Žinai, čia tai įsibėgėti reikia, vos klik-klek toliau. Dar kvieti ir batas atsigės. Šiandien mes antroji oazė. Pakeliu į kalnus. Пока. Грыжай кера сугрюваться. Да. Ну,
Na štai, eidami į kalnus per dykumą, suradome oazę. Čia mes ir įsimaudėme. Vanduo aišku nekoks, bet tai ką darysi. Va, Ramos vos lenk. Va, štai kas laukia tų, kurie pasiklysta dykumoje. Va, manas kaip Ramūnas eina, jau vos paina. Tai jau mes šalia kalno, jau šalia. Kaip Ramant, gal grįšim? Tai temsta. Mes paskrysim. Paskrysim, jo. Šišo biskį skrenda. Jo. Kitaip tikrai negrįšim atgal į miestą. Na, štai ir mes pasiekėme jau kauną. Ramas dar bandu lipti. Štai ten taumoj matosi miestelis. Va, mes iš ten atėjom. Va iš čia. Keturias valandas lipam. Čia pasiradau šaus ir žmogus gyvena. Vienišas jūrėjus Ramas. Praėjus tik 10 km nuo to miestelio, lygi tenais, grįšim atgal. Kalnuose neįmanomas karštis. Linksma bus. Linksma. Linksma atrakcija. Čia vis kur nufilmavim. Čia nuo terasos vaizdas. Čia vis dar Errachidia.
degalinę. Taip, čia mūsų kitas miestas jau, Fes, visą naktį važiavom, čia mūsų kambariukas. Va, čia vietinis, čia Ramūnas, gal kad marokietis dar mėga. Va, kambariukas, mažiukas, kokie 8-7 kvadratai. Pusryčiai. Paskutinė lietuviškai. Paskutinė lietuviškai, pusryčiai, mezimas. Čia vaizdas pro grotuotą langą. Minaretai du, kurie mus 4 valandą žadins. Betrečių kraštas. Patys nemėga, kitiems nedaugia. Jo, Fesaras didžiausias pasaulio senamestis, kur gyvena 2 milijonai žmonių. Čia Fesas, nu viešbučio terasas, mažos.